pirmajam Dakare esu pasimokęs, kad kai pradėjau šnekėti, ko mes esame verti, tai paskui pasirodė, kad tai buvo tris kartus ne taip, kaip aš sakiau. Tai dėl to labai yra sudėtinga pasakyti. Taip, mes esame ūktelėje per tuos du metus, esame gavę šiek tiek patirties, esame turintis techniką, su kuria turbūt galima jau būtų kautis, su kai kuriais iš tikrai pagrindinių dalyvių. Technika galbūt nėra pati geriausia, bet jau palyginus su to, ką mes turėjome iki tol, tai yra tikrai stipriai geriau. Ну, мое мнение, что все сделано, все готово для того, чтобы быть в топ-10, топ-15, но вопрос удачи, вопрос положения звезд, и помогут нам наши болельщики, наши зрители. Tikrai tikiu, kad dienos rezultatais мы turėtume džiuginti, bet Dakaras yra ультрамарадонas, 2 savaitės lenktynių ir rezultatas skaičiuojasi, kada 17 dieną pervažiuoji pro podiumą. Tai visus tuos virš 9000 km mums reikės įveikti. Nesinorėtų tiesa, kad pasikartotų tos ekstremalios situacijos, kurios buvo tam piršto prispaudimai, pakibimas ant skardžio ir panašiai. Aš manau, kad šiais metais komanda daug labiau pasiruošusi. Netikėtumų tiesiog aš manau, kad nebus. Šiais metais viena iš naujovių arba naujovių paskutinių metų yra tokia, kad tai yra vėl atsiranda maratono diena. Maratono diena tai reiškia, kad 2 dienas mes turėsime lenktyniauti be techninio palaikymo. Kitaip tariant, po poilsio dienos, man atrodo, sekančią dieną mes startuosime Čilėje ir važiuosime Boliviją. Turėsime ilgą greičių ruožą, kur nakvosime atskirai be komandos ir tik tai su tais įrankiais ir įrankiai, kurią turėsime savo automobilį, mes galėsime remontuotis. Ir sekančią dieną turėsime patį ilgiausią greičių ruožą, berods apie 600 km greičių ruožų. Tai tos 2 dienos tikrai bus nelengvos visiems, net ir gamyklinėm komandom. Mes manome, kad mes esame pasiruošę.